Iki Seimo rinkimų dar pusantrų metų, bet nekantriausiai jau dėlioja, kokia galėtų būti ateities valdančioji koalicija. Socialdemokratai tiki, kad jie bus ta jėga, kuri formuos daugumą. Bet net jei taip ir nutiks, išlieka klausimas, su kuo formuos. Vilija, turiu naujus reitingus. Ne mes užsakinėjame, bet vis tiek labai geri. Oi! Vilija, kas jums? Kankinuosi pataisysai, negalvoju. Covidas? Blogiau. Skauda galva. Nežinau, ką reikės daryti. Dėl techninės recesijos. Tai nesijaudinkit. Šimonytė iki kadencijos pabaigos viską sutvarkys. Apa. Kai mes ateisime į valdžią, vėl bus pakilimas. Viskas auks, raudonas rožės žydės, socialdemokratija klestės. Bus taip gerai, kad net aš negalvosiu apie progresinius mokesčius. Pataisysai, nerūpi man ta recesija. Aš dirbu Europos parlamente. Tai viena iš tų recesijoms, krizėms, depresijoms atsparių vietų. Slėptų vienu ekonominiu negandu. Tai dėl ko jūs kankinatės? Kaip kitus Seimo rinkimus mes aišku laimėsime. Bet tada reikės sudaryti valdančią koaliciją. O štai čia ir yra didysis galvos skausmas. Su kuo? Ach, Vilija. Na ir radote problemą. Būsiu su kuo ir Karbauskis, ir Skvernelis, ir gal net Žemaitaitis. Tik rinkis. Pataisysas. Aš ir nežinau, kurį reikės pasirinkti. Ramūną ar Saulių? Na taip. Abiejų į koaliciją pakviesti nepavyks. Saulių ir Ramūną į vieną pastatą suvesti neįmanoma. Kur jau ten į vieną koaliciją? O, tai dabar supranti mano dramą. Suprantu. Tikras valdžios trikampis primeda siužetus iš Rozamundos Pilišer kolekcijos. Pataisysas. Tai primena 50 pilkų atspalvių, nes aš plaku save už negebėjimą pasirinkti. Ir jaučiuosi taip, tarsi mano rankos būtų surakintos antrankiais. Neskaičiau 50 pilkų atspalvių, neskaičiau. Aš irgi neskaičiau. Ane. Evilija, na, ko jūs dar svarstote? Imkite Saulių, jis gerokai populiaresnis. Taip, Saulius tai populiaresnis, bet Ramūnas turtingesnis. Tas tiesa. Labai erzina koalicijos partneris, kuris pastoviai nuolat kaulyje pinigų. Pataisysas, rinkitės Ramūną. Bet su Ramūnu labai sunku susišnekėti. Jis nuolat kelia keistų reikalavimų. O garantuotai vers pasirašyti kokį nors dokumentą prieš LGBT. Tas tiesa. Ramūnas tikrai taip darys. O jeigu pasirašysite, tai suerzinsite jaunuosius socialdemokratus. Taip. Pataisysis, rinkite Saulių. Ir aš taip galvoju, bet Saulius kartais būna neištikimas. Kaip tai? O kaip jis išdavė Ramūną? Ramūną, kuris užleido jam premjero postą ir pirmą vietą sąraše. Taip. Čia tiesa, negerai, jeigu koalicijos partneris galvos tik tai apie save. Per didelis egoistas nėra gerai. Pataisysis, rinkitės Ramūną. Ramūnas ne egoistas, bet jis toks aikštingas. Bet kada gali atsisakyti Seimo nario mandato? Taip. Ramūnas tikrai kartais taip daro. Geriau egoistas, bet prognozuojamas, negu svajoklis, bet nenuspėjimas. Pataisysas, rinkitės Saulių. Bet Sauliaus partija tokia nepatikima. Prisirinkis visokių perėjų buvusių mūsiškių, kurie mus išdavė. Užtat Ramūno partija vieninga ir stipri. Va. Kas teisybė, tai nemelas. Geriau eiti su stipri partija, negu su oportunistais. Tai pataisysas, tada rinkitės Ramūną. Bet Sauliaus partiją mes galėtume ateityje prisijungti. Tada rinkitės Saulių.
Bet Saulius tada galėtų užimti mano vietą Europos parlamento rinkimuose. Tada rinkitės Ramūną. Bet Ramūnas? Tada Saulių. Bet jeigu pasirinksiu Saulių, tada bus sunku įtraukti į koaliciją Žemaitaitį. Skvernelis su Žemaitaičiu labai nemėgsta vienas kito. Čia tiesa. Taip. Saulius kažkada prašė Seime užkišti burną Žemaitaičiui. O Žemaitaitis grasino užmušti rinkėjus, kurie balsuos už Skvernelį. Taip. Pataisysas, tada rinkitės Ramūną. Bet Saulius aukštesnis. Pataisysas, tada Saulių. Bet... Pataisysas. Tai kurį? Nežinau. Man pačiam galvai įsiskaudo. Turiu savo kabinete vietnamietiško žvaigždutės. Einu pasitepsiu. Mano galvai reikalingas pataisysas. Kaip sunku įsirinkti, kuriam įteikt raudoną rožę. Kodėl tu negalėtum sugrįžti į politiką? Su tavim galėčiau eiti į koaliciją net ant pasaulio krašto.